Mes šiandieną svečiuose turime, mes atvažiavome svečius pas, parėmė Lietkabelio krepšininkus. Ačiū, kad man paėmė džempus Lietkabelio pasipuošti. Jaučiuosi neįžeistas. Nusipelnyt reikia. Ai, nu gerai. Palaudo. Lemba iškart puolė. Gerai. Nu, jeigu tu taip, tada aš irgi atsidarau klausimus. Pradėsiu aš tada atakas. Ne, jeigu rimtai, žiūrėk. Paulius yra totalus iki kaulų smegenų kaunietis. Gabrielius yra iki kaulų smegenų panevežietis. Čia kaip jūs sugyvenat kartu? Čia kaip šuo su kate? Jūs nesusimušate prasme, nebuvo kažkaip panetkių neatsiranda? Ne, tai Panevėžys ir Kaunas neturi tų labai panetkių, kad čia labiau būtų Vilnius Kaunas. Nu, nesutikčiau, Panevėžiečiai gal daugiau tų panetkių turi, bet koks jis Panevėžietis jau? Kiek laiko Panevėžinė gyveno? Italija, Amerika, Ispanija? Nu jo, aš Ispanija, šiek tiek pakeliavęs, aš nuo 15 metų Panevėžinė begyvenu tai. Ai, tai tu dabar bandai atsifutbolint nuo Panevėžiečio statuso? Panetkis skaičius. Ai, panetkis skaičius. O jeigu rimtai, jūs komandoje visi esat, tarsi, viena gera hebra, ar susirenkat ir draugai žmoja tik tai aikštelį ir pritreniruotas? Free time'u ką veikiat, bendrai būnat? Nu, būnam iš tikrųjų nemažai, važiuojam po treniruočių pavakarieniaut. Kartais, jeigu visi neįsivažinėjo per laisvas dienas į savo miestus, irgi kažką paveikiam, šiaip tikrai gerai sutariam. Nėra taip, kad mes tai iš lempo susirinkę visi kažkaip visus yra pažinoję iš anksčiau, kažkur bent jau iš matymo, tai visai nesunku ir susiklijuot kolektyvę. Gabrieliu, nu tu kadangi vietinis, tai aš manau, kad tavo komanda tikrai nenupirko jokio buto, neišnomavo jokio viešbučio, sakė, tu gyvensi pas tėvus, ar taip ir yra? Šiuo momentu taip ir yra. Kaip tu panas atsivedi namo? Nieko, pas panas taip pas gali nugaliauti. Ai, tai tu varai pasies. Tiksliau, vieną paną. Ai, nu tai viskas sugadnai visą podcastą dabar, ta prasme, visos panos jau suprato, kad viskas. Uždrausta tam tikrom temom šnekėtis. O pas Paulių? Nu, kad jau apie panas patys prašnekot. Ne, nu tai aš tai daugiau galiu savo leisti negu Gabrielis. Ai, tu vienišas? Taip šeim. Panevėžiai dažnai ten klubuose prasisukė? Kokio sporto klubas? Sporto, neišiu, kad ne sporto. Ne, nu išeina, bet nėra labai daug progų, bet kartais, aišku, reikia našyti pasižmonėt. Žinau, kad te visi vadina Valia, ne? Ja. Gerai, ne Natasha, Valia. O Gabri, kokia tavo pravardė? Gabas. Gabas. Jo. Šitos pravardės jau nuo profesionalaus krepšininko karjeros prilipo, o ar čia jau nuo vaikystės jas atsinešėt? Man asmeniškai tai jau nuo pačios vaikystės. Gal mane tai pradėjo vadinti, kai žaidžiau, nežinau, nuo 10 gal metų. Tai kažkaip kaip prilipo ir taip metai iš metų vis tęsiasi ir nesikyčia. O man tai nuo vaikystės irgi čia draugai nuo 6-7 metų pradėjo. O jums patiems patinka, kaip jūs vadina? Man tai jo. Tai tom, pavyzdžiui, žinai, ten koks nors geriau nebūtum koks nors, nežinau, Gabris, ten koks nors Kyras, ten koks nors, nežinau, Vienakis Džo. Ne, pavyzdžiui, kažkas pravardės, tokios nu, rimtesnės, nes, nu... Ką reiškia rimtesnės? Nu, tokios grėsmingos, nu vis tiek, kad aikštelis, kad va, Slyvinas koks. Vas, drakonas. Nežinau, gal čia labiau kitose šalyse, kaip, pavyzdžiui, Amerikoje, tai populiaresni tokie tie pavadinimai, mes tai kažkaip, nežinau, lietuviškai tai. Va, lietuviškai gerai. Žiūrėkit, Lietkabelyje tikrai daug lietuvių yra, daug užsieniečių ir tas treneris irgi ne lietuvis. Kaip jums sekasi sutart su treneriu? Būna, kad pavyzdžiui, ant jo lietuviškai padrožėt keiksmažodžiais, kuris nieko negali suprasti. Ar jis jau išmokytas tam tikrų žodžių? Ne, kaip ir klasika, visi užsieniečiai, kurie atvažiavę, pirmiausia išmoksta tos gerus žodžius. Esminis geriausius lietuvių keiksmažodžius. Lietuviški keiksmažodžiai dar visai neblogi. Kad tokie kur perkūnai. Ja, kad atsisėstų man kadagį. O rusiškus tai jau mažodai jis pats atsivežė. Bet šiaip, treneris supranta lietuvių kalbą, išmokėt jo kažką? Ne, tos gal jau, kai mes išreiškim ten emocijas, kai būnam supykę, tai jis jau supranta, atrenka tos pagrindinius žodžius jau tada. Nu, dar ta kūno kalba visus labiausiai įsiduoda dažniausiai, jeigu ten labai supykęs būna. Jo, šiaip tai mes stengiamės trenerio nedrošti, nes paskui kažkaip jau atsisėstum ilgam ant savo saliuko, bet... O su treneriu santykiai komandoje kaip? Aš jau žinai, pabiškį linkstu jau link tos sportinės pusės, nes turėsim daug ką pakalbėti apie labai svarbų etapą, kuris laukia jūsų. Ne, su treneriu šiaip viskas puikiai, jis labai gerai valdo komandą, jis irgi buvęs žaidėjas, tai supranto tą viso žaidėjų atskirą virtuvę, nes vis tiek rūbiniai kitaip viskas negu administracija ir taip toliau, bet su juo viskas gerai, jokių tikrai problemų. Griežtas žmogus? Nu, esat savo gyvenime turėjo ne vieną trenerį.
ne, Čenakas yra tas, kuris labai vienas iš griežtesnių, ar jis tai kaip tik vienas toks laisvesnių trenerių, kuris daugiau leidžia jums kaip žaidėjams? Aš manau, kad jisai gal šiek tiek toksai labiau to žaidėjus, atrodo, kad jis supranta kiekvieną mūsų žingsnį, ką mes norim daryti už aikštės ir buvo, kokie būna momentai sunkus ar lengvi, taip kad jisai duoda šiaip daug laisvės visiems, bet to pačiu reikalauja, jeigu jo neklausai, tada aišku būna griežtesnis, bet jeigu tu su jo normaliai, tai ir sustojam, kaip sakant, normaliai, taip kad manau, kad pats viduriukas. Nu, okei, okay, žodžiu, nei pagirsit, nei papeiksit, nieko čia jūs labai neištrauksit, tokie visą laiką viduriukai. Labai diplomatiškai. Jo, labai diplomatiškai. Gerai, keliaukim prie labai svarbaus etapo Panevėžio Lietkabelio sezone, tai yra FIBA čempionų lygos top 16. Bene pirmą kartą Lietkabelis išeina taip toli. Aišku, ačiū tau, Pauliu Valinskui, už tos tris būdų metimus. Apie tai dar pakalbėsim. Koks pasiruošimas, kokiam etape komanda, nuotaikos, fizinė būklė ir visa kita? Nu, dabar jau droškit. Nieko dabar, kadangi buvo tas rinktinių langas, tai keli žaidėjai... Tau nebuvo rinktinių langą. Sorry, nieko nedaugiau žaisti. Ne, bet kadangi kai kurių žaidėjų nebuvo, tai buvo toks ramesnis etapas, nes buvom kiek 7-8 žaidėjai taip dirbo normaliai. Tai teko visiems atsiriboti vienas nuo kito labiau, bet dabar visi sugrįšim ir dirbsim toliau ir sieksim patekti kitą etapą. Tai per tos per tą langą vadinamą jūs čilinot, visi ilsėjotės, kas kažkur pasau? Gavom šiek tiek, kiek ten, 3 ar 4 dienos poilsio. Kas gavo, kas negavo. Kas negavo, kas rimtesnių žaidėjai negavo. Tai o jie, tie, kas Paulius, Dimša ir Sajus ir Šakyčius buvo išvykę 4 žaidėjai rinktinės, tai jie ir toliau dirbo. O mes palsėjom, tada vėl susirinkom ir rimtai padirbėjom. Ir dabar lauksim jūsų grįžtant. Tai va, tai ir pradėsim dabar jis susirinkė ruoštis tam etapui jau pačiam rimčiausiam. Tai čia dar to pasiruošimo dar tik būsimas bus. Kiek yra svarbu, kad jūs pirmasis rungtynės top 16 žaisit išvyko į kovo 2 ar kovo 3? Kovo 3 ar kovo 4? 4, man atrodo. Kovo 4. Labai sunku jūs pavadinimas ispanų klubo Saragosa. Tiesiog Saragosa, ja. Ne? Su didžiai siliai prieš akys, jį būtis vis dar traumuotas, ar ne? Ja, sezonas žaidžia baigtas. Viskas jau. Sezonas gal net ir karjerą, ar ne? Nu, tikėkime, kad ne. Ta trauma, bet aš manau, kad grįžt. Nugaras išvažiuoja. Okei. Tai tas Saragosos išvyka į Ispaniją, kiek tai lemia, kad jūs žaisit pirmas rungtynes išvykoje ne namie? Žinau, mano nuomonė, tai esminis faktorius šis metais, kad mes žaidžiam ne iš dviejų rungtynių persvaros, kaip buvo praeitais metais. Nes viena žaidė išvyka kitas namie ir bendrą rezultatą sumuoja, kas pranašumą iš dviejų rungtynių turi. O šiais metais bus iki dviejų pergalių. Tai aš manau, kad čia yra esminis faktorius šiais metais. Ir aišku, jie užėmė pirmą vietą grupėje, mes 4, bet nemanau, kad tai daug lemia, nes mes antrą ratą žaidė žymiai geriau. Ir aišku, yra svarbios varžybos, bet spręsės iš 3 rungtynių, taip kad nemanau, kad labai daug lemia tą pirmą išvyką. Gerai, o varžovas, kiek jisai jums patiems yra baisus arba nebaisus? Manau, už tų burtų, kiek turėjome, ką pasirinkti, gal net palankiausias mūsų varžovas, nes Jeruzalės Apoelis buvo vieno čempionato favoritų nuo pat pirmos dienos, o čekų komanda Nimburgas irgi buvo labai puikų žaidimą. Eilė metų visi kartu žaidžia žaidėjai, tai prieš to, kas man labai sunku žaisti. Tai realiai, nu, nenorim čia kaip susišnekėti, bet toks geriausias variantas mums papuolė gal. Ir nu gerai, ispanai tikrai mūsų nežiūrės, nu labai tikiuosi, kad nežiūrės. Pabandykit atskleisti, kas yra Saragosos stipriosios pusės, kur silpnosios, per ką bandysit žaisti, na vis tiek jau kažkiek atsišnekėjo. Jėzų, paklausyti, sporto analitikas. Iš tikrųjų, mes dar net nešnekėjom apie Saragosą, nes dabar laukia mūsų rungtynės su Neptūnu savaitgalį. Ir dar, kaip sakiau, buvo visi žaidėjai svečiavę, dar net ne visi sugrįžę. Tai dar tos taktikos neaptarinėjom. Nu jo, bet vis tiek, aš kiek mačiau, dvi rungtynės nesu Neptūnoje buvo vienoje grupėje. Taip. Tai kiek mačiau, tai ką, nu tipinė Ispanijos komanda. Amerikiečiai turi silį, bėga, mėto tritaškius ant greito atakų, tipinį krepšinį žaidžia ispanišką. Nu tai nieko naujoje tikrai čia mums neparodys, svarbiausia ką bus. Neleis lengvų taškų prisirinkti ir lyderius pristabdyti ir turim visus šansus.
Komanda, na, sakė, dar nesusirinko, bet Šakyčius irgi grįžta, lietuviai jau sugrįžinėjo patruputėlį, dar Dimša turi, ar ne, šiek tiek laisvę vieną, jo, jisai prie komandos rytoj prisijungė. Ar visi šiaip fiziškai yra sveiki, pasiruošę, ar neturit kažkokių tai traumų, viduriavimų? Ne, jokių traumų visi, kaip ir 100% pasiruošę, niekas negalvoja, dar koronavirusų tikiuosi niekas nepasigavo. Viduriavimas prieš varžybas prasidės. O, iš tikrųjų, turit viduriavimą prieš rungtynes? Baisu darosi, kai žinai, kad nu, va, čia tiek tokios lemiamos rungtynės, net nebūtinai gal lemiamos, prieš kiekvienas rungtynės ir sezono. Šis mano kiekvienam dalį, kaip gabai to? Man gal nėra, nu, vis laik toks jauduliukas jaučiasi prieš rungtynės, bet kad taip kažkas labai rimto nebūtų, bet niekada nežinai, kaip kiekvienas rungtynės susiklosis, tai toks tas nežinomybės faktorius yra ir prisideda šiek tiek. Valia viduriuojai? Ne, nu, tarsime... Rinktiniai neteko dabar po viduriuo. Neaišku, kai viskas yra nauja, ta prasme, nesi užtikrindęs dėl savo rolės, nežinai, ko tikėtis. Tai tada yra daugiau to jaudulio, bet kai tu žinai, ko tikėtis, žinai, kad tikrai žaisi, gausi savo minutės, tai yra, tada būna lengviau. Lengviau nusteikti varžybom, lengviau būna įsijungti galbūt į varžybas ir sužaisti tą savo geriausią krepšinį, bet vat, nesupranti, atrodo, eilę metų žaidi tą krepšinį ir atrodo, vis tiek nedingsa tas jaudulys prieš varžybas, toksai startinis. Vis tiek būna paskui pramuša. O ar ta, sakykime, tokį nerimą ir baimę šiek tiek numuša vietinių sirgalių palaikymas, ypač kai žaidi namuose? Ir kiek svarbu sirgalių palaikymas yra jums kaip žaidėjams? Nežinau, man tai labai svarbus, kai daugiau motyvacijos atrodo ir taip jos netrūksa, bet kai prisirenka pilna arena žiūrovų, visi rėkia, klikia tenai, tai tik tai nuo to maloniau, ypač žaidžiant namuose, taip kad man tai tikrai labai malonu ir tikrai svarbu. Labai jaučiasi tos palaikymas, ypač kai prie Žalgirį čia žaidėm namuose ir buvo vos ne pilna atsido arena. Dažniau, kad tai būtų. Kad dažniau tai būtų, tai labai smagu. Gerai, o ko trūksta, kad būtų dažniau pilna arena čia Panevėžyje atsido arena? Tai nežinau, vienareikšmiškai tai pergalių, bet tai... Aišku, viskas nuo pergalių prasideda. Bet kai jos yra, o sirgalių nėra, tai jau čia nežinau, kažkur kitur reiktų klausti, ko trūksta. Ko Panevėžiečiai trūksta jums, kad ateitumėte? Vienas iš šio sezono tikslų, Lietkabelis jau pasiekė, ar ne, pateko į top 16 FIBOS, o kaip toli dar tikitės nukeliauti Europai, bet nu taip žiūrim labai pragmatiškai, konkrečiai, kokie jūsų šansai išlipti iš to top 16, top 8, top 4? Nežinau, turbūt nesam ir šios poros favoritai, čia būtų turbūt kvaila sakyti, kad būtų ne favoritai, bet kaip sakant, kai įveiki vieną etapą, nori eiti toliau, tai tas apetitas greit auga. Aš manau, kad daug kas yra patenkinti, klubo vadovai mes patys, kad mes sugebėjom peržengti tą grupę etapą, ko po labai blogo starto, kai buvo 0-4, bet mes parodėm, kad galim ir prieš geras komandas galim laimėti. Tai manau, kad eisim, bandysim svarbiausia savo formą žiūrėti, o ne labiau į žiūrovų, tą į varžovų žiūrėti. Tai kaip bus, matysim, bet be abejo, manau, kad mes galim. O dvikovai yra labai svarbu būti laikomų favorito, gal kaip tik yra geriau būti ta komanda, kurią nurašinėja? Na, tada nejauti jokio spaudimo realiai, kad kaip bus, tai bus ir nukrenta ta etiketė. Nes KMT atveju, kuris čia tik nesinai praužė, ar ne, prie Žalgirį pusfinalyje, Žalgiris buvo favoritas ir jie buvo, ar ne, užviduriavo, normaliai ten dėjot jiem vaizdų. Pirmiausia, kai būni favoritas ir lygus rezultatas laikosi iki ten trečio kėlinio, ketvirto kėlinio, tai tada favoritai dar didesnį spaudimą pradeda jaus, nes jie žino, kad kaip ir negali pralaimėti. Tai, o ko pritruko, nu, tai žinom, prie Žalgirį paleidė vieną atkarpą ir viskas, nes jie tokio aukščiausio lygio žaidėjai, treneriai, tai žino, tai pralaimė atkarpą 10-0, tu minus 10, minus 12 taškų ir paskui jo kaip sugrįžti, tai yra be proto sunku. Tai. Trečia vieta Karalius Mindaugo taurėje yra gerai Lietkabeliui ar nelabai? Aišku, gerai. Paėmus tos tikslus nuo sezono pradžios, tai labai gerai trečia vieta, bet sezono eigoje mes, aišku, norėjome daugiau ir prieš Mindaugo taurę tikėjomės gal ir daugiau, bet
trečia vieta, tai irgi patenkinamas rezultatas. Patenkinamas. Įdomu, at, kaip būtų, jeigu būtų sistema kitokia, Karalius Mindaugo taurės. O ne, ar būtų rezultatai su mumis iš praeitą sezoną rezultatų. Būtume nežaidę prie Žalgirį, nors dabar Žalgiris pirmi mes antri, jeigu nebūtume žaidę prie Žalgirį. Nežinau, kaip ten būtų pasibaigę. Nežinau, kaip ten būtų pasibaigę. Ok, grįžkim į tas grupės rungtynes paskutinės, ar ne, nu, negaliu nepaminėti. Paulius Valinskas, 3 baudų metimai, ne, ir išplėšta pergalė. Kaip Lietkabelis atšventė? Nu, Rubinės šiek tiek matėm, ar ne, socialinėje erdvėje buvo tikrai nemažai to video, tokių iškarpos, kaip jūs ten tūsinat normaliai toj Rubiniai. Kaip paskui klostėsi šventimas? Nes tikrai netgi, kad jis taip ėmė ir pasibaigė su lyg Rubinė po dušo visi tvarkingai autobusiuk ar mėgot. Ne, nu tai čia jokia paslaptis, kad nieks to neslėpė, kad po didelių kažkokių trofėjų ar svarbių pergalių komanda mėgsta susirinkti kažkur išeiti visi kartu ir nu, atsipalaiduoti, bet kažko labai, pasakysiu nepopuliarą atsakymą, nebuvo kažko labai tokio, ką reiktų sureikšti, ar pasakyti, kad atitūsinom kažkaip, nes sekančios rungtynės buvo, man atrodo, už 2 dienų. Jo. Ne, ar buvo ten trečiadienio gal vakaras, rungtynės baigės gal... Tai klubai neveikia, tai aišku, kur čia eisi. Apie 11, buvom Tel Avive. Iš ištanimo, atrodo, žaidėm, dar skristi namo reikėjo, tai būtų... Kiek premijos tau išrašiau šitą? Už ką, už atsakymą? Ne, ne už atsakymą, už top 16 ištempimo komandos. Gausi kažkokį bonusą, verta buvo? Gausi, jo, verta buvo. Gausi. Gausi kažkiek? Gausi. Ok. Ledų. Ledų ant pagaliuko. O kaip tu pats, Pauliu, nu, esi jau galima sakyti rinktinės žaidėjas, kaip pats jauties, ar buvo varginantis tas langas tau kaip žaidėjui, ar jautiesi pavargęs? Ne, kad būčiau fiziškai pavargęs, ne, tai treneris vis tiek visi susirinkė tiesiai iš savo komandą, iš sezono, taip, kad treniruotės nebuvo kažkokios sunkios, labiau buvo dirbama, kalbama ant to, kaip greičiau, kaip įmanoma susilipdyti, kaip, kad atrodytum kaip komanda aikštelėje, taip, kad daugiau žiūrėjom video, daugiau per treniruotės atidirbinėjom derinius, tam tikras detalės, tai nebuvo, fiziškai nebuvo tikrai sunku, bet persilaužt, priprast prie kitokio spaudimo, prie kitokio žaidėjų tikrai buvo nelengva. Ir tas spaudimas jis tiek jautėsi, ypač pralaimėjus, prieš belgus, sužaidus. Labai gerą krepšinį. Labai gerą krepšinį belgams. Taip kad buvo ką veikt, buvo sunkiau gal psichologiškai negu fiziškai tas langas. Kur geriau, Lietkabelį ar rinktinį? Na čia... Ne, kaip išsivartysiu dabar? Nežinau, tau ir smeškui... Žveng, tu atėjus klausimus. Rinktinė tai yra rinktinė, čia buvo visų turbūt svajonė nuo vaikystės, taip kad čia sunku kažką palyginti. Taip kad... Jautiesi gerai rinktinėje, na, ar gerai, kitaip paklausiu. Ar jautiesi ant tiek geras, kad vasarą vėl patektum į rinktinę? Tarsi, aš savim pasitikiu, negaliu sakyti, kad aš nevertas. Ta prasme, parodys likusi zono dalis, aišku, dar nebuvo Eurolygos žaidėjų, kai prisijungs dar aukštesnį lygio žaidėjų, bus dar kitokia rinktinė, tai niekada nenoriu savęs vertinti, vertas, nevertas, tai padarys treneriai, bet aš stengsiuos, aš bandysiu parodyti dar geresnį krepšinį antroji zono pusėje, nes sezono pradžioje buvo tokia sausau, taip kad žiūrėsim. Kokie norai ir kokie jūsų lūkesčiai pačių asmeniški sekančiam sezonui, ar ne? Na, ar yra vilties pas jūs pačius, o gal jau kažką ir turit, kažkokių tų užuomazgų, kelti sparnus kitą sezoną į kitą komandą, arba gal kaip tik nori, Gabris gal nori pas tėvus likti gyventi, turbūt Panevėžy, gal kaip tik nori, nežinau, NCAA, NBA, Eurolyga. Man tai nieko nereikia vartytis, aš tur. O tai jis labai išprūsęs pas mus, jis labai čia tuoj sudėliosi viską gražiai. Diplomatiškai. Jo, diplomatiškai atsakys. Meras būsim, Panevėžy. Jo, dabar tik trūksta to. Jo, bandysiu iškariaut Panevėžy. Tavo darbas ir buvo. Ne, aš turiu dar kontraktą kitiems metams su Lietkabeliu, tai kol kas jokių kitokių planų neturiu, tai planuoju likti čia. Tai va, nieko čia ir jokio vartimuose. Na čia jo. Tau kontraktas leidžia biškai jau laisviau jaustis dabar. Pauliu, tavo tikslai? Sekančiam sezonui.
sunku sveika kažką priplanuot, kur norėtum žaisti. Krepšinis toks jau slidus dalykas. Tu planuoji dievas jokias, jau kiek kartų susitikinęs šitų dalykų, galvoji žaisi ten, važiuosi ten, paskui viskas pasikeičia aplinkybės, tenka išvažiuot, kažkur kitur važiuot. Taip kad nežinau tikrai, kur žaisiu kitą sezoną, spręsis viskas vasarą. Kontrakto su Lietkabeliu sekančiam metam nėra? Neturiu, baigėsi po šio sezono. Taip kad nežinau, o tikslai tai... Gabris nuliūdo. Šūdas. Ne, ja. O tikslai tai aukščiausiai. Aišku, noriu sugrįžti į Eurolygą, noriu būti Eurolygos žaidėjas. O žingsnis po žingsnio bandysiu eiti link ten, o kaip gausis, tai jau nežinau. Aš dar pabaigai, aišku, turime priminti, kad kovo 10 diena, Panevėžio CIDO arena, Panevėžio Lietkabelis, Saragosa, ten toliau tas pavadinimas kažkoks, ten labai Casa de Mont. Va, turim ispaną, teisingai. Saragosas, Casa de Mont. Gerai visi jo? Tai labai gerai. Aš šiaip tos biškiai ispanų nemoku. Tai kviečiame visus panevėžiečius būtinai apsilankyti CIDO arenoje, palaikyti Panevėžio Lietkabelį, net nepaisant to, kaip vyrai grįž iš Ispanijos namo. Tą nubrauksim ir vėl viskas nuo nulio, reikės pasiekti pergalę čia namuose. O mes kelsimės į apačią ant parketo, ten jūs kamerą nematote, bet ten tokios pirštinės dvi yra. Ir aš noriu nors kartą gyvenime pabandyti sužaisti prieš profesionalius krepšininkus minusą. Bet tik turbūt jau pirštinės. Tai po vieną pirštinę gausit užteks, nes aš pabandžiau mest, nu aš šiaip mest nemoku, ten su ta pirštinė visai blogai. Tai tikiuosi, kad ir jums taip pat bus blogai. Tai tuoj keliamės į apačią ir sužaisim iki 3 minusiukų minusą. Jūs prieš mane. Su pirštinė. Man ir pirštinės nereikėtų. Ar tie geras? Šikšt. Tai lipam į apačią ir einam sužaisim. Tu pirmas, o aš po Gabrio būsiu. Na, jaučiuosi kaip pirmą kartą. O va, eik tu. Čiūju, kad jeigu aš iškrentu žaidimas baigtas, jūsų nebekankinsim. Dai pasitikėjimo, biškai. Ei. Žia. Ko? Gražu, tu tau. Čia jisai pastreniravęs, apgavęs. Aš čia nuo vakar atvažiavęs jau. Pavaidino, kad nepataikot. Aš nuo vakar. Su nesąmonė. Jeigu tu taip įmesti, ką aš darysiu? Nu, tu irgi įmesi. Ką? Nu va, greitai podcastas baigsis. Su kaire turiu mesti? Ne, tai su kuria nori. Tai kai aš taip, taip galiu klubą išsimerinti. Tai reikia pasiruošti. Iš kitos pusės galiu mesti. Tai tas gėda iškrės, kad būtų blogiau. Va, ką, eikit, bernai, tai pasigailėkit manęs. Tai paskui iš tribūnų rėko, neįmėt iš pakašį. A, va, čia. Aš galvau, kad dar gausiu kontraktą į Panevėžį. Jau blogiausiai atveju, Valia vis tiek neturi kontraktą kitą metam. Blemba. Treneri, žiūrėkit. O, netimuks. Jis čia apšilės viską. Kažkas jau yra, kas pakeis Paulių kitam sezone. Bono Valinsko nepykant. Dėga, man tai baudas pradės mėtot. Ką krepšininkai sako, kai varžovas meta baudas? Lopas. Taip sakot? Ne, iš tribūnų čia girdisi. Iš tribūnų girdisi Lopas. Taip, kaip mes dabar negalim sakyt. Aš tau sakau, jisai kažką turi. Aš turiu neleisti tau įmesti, nes kitaip aš čia greit mirsiu. Pabaigtų. Va čia, va. Ponai ir ponios, aš... Sveikinimui. Kontrakto. Tai ačiū visiems, kad žiūrėjot, ačiū Bernam. Geros treniruotės, geros išvykos į Ispaniją. Kad ir kaip be pasibaigtų, aš tikiu Lietkabelio pergalę, tikėkit ir jūs, susimatom CIDO arenoje Panevėžyje, kovo 10 dieną, Lietkabelis, Saragosas, ten kažkas. Ačiū. Ačiū.